Na, dabar grįžtame jau į mažąją Labo ryto studiją, kur susitinkame su vyrų stiliaus konsultantu Algirdu Griciumi. Labas rytas. Labas rytas, Eglė. Džiugus susitikimas, nes jau kalbėsime ne apie šaltojo sezono rūbus, drabužius, o apie šiltąjį sezoną, apie vasaros vyrišką stilių. Tad ką būtina turėti savo spintoje arba kaip siūlytumėt atsinaujinti savo spintos turinį? Taip, pagaliau šiltas oras atėjo, tai ir noras papasakoti apie vasarą, kaip kalbėjom kartu su draugu, peržiemojom pavasarį, keliaujame vasarą. Tai galbūt galėtumėm startuoti nuo mano paties mėgstamiausio drabužio, tai yra kostiumo. Ir kostiumą, kurį būtų galima įsigyti vasarai, galbūt reikėtų pasirinkti iš lino. Nebijot, kad jisai glamžosi, nes, kaip kažkada kalbėjom, lino glamžimas jis turi to tokio savotiškumo ir išskirtinumo. Na, jeigu nedrįstat lininio kostiumo, tai galbūt tada bent jau švarką. Ir karštomis vasaros dienomis tikrai prisiminsit šitą patarimą ir suprasit, kad linas tikrai yra fantastiškas drabužis, kuomet yra karšta. Galim keliauti toliau. Kitas drabužis, apie kurį galim pakalbėti, yra be abejonės marškiniai. Ir marškinių, baltų, šviesiai mėlynų, žinoma, dauguma vyrų tikrai savo drabužių spintoje turi. Bet ką būtų galima pakeisti, tuos pačius marškinius pabandyti įsigyti bent jau, kad būtų šiek tiek juose lino. Nes vėlgi karštas oras ir medvilniniai marškiniai, jie aišku labai gražiai atrodo, tačiau linas kur kas geriau bus karšto oro ir galime įsigyti baltus arba visiškai lininius, be abejonės irgi šiek tiek glamžysis. O šviesiai mėlynus galime įsigyti iš tokio vadinamo plonesnio šiek tiek džinso, angliškas pavadinimas chambray, aš net nežinau kaip lietuviškai vadinasi, kurie labai puikiai tiktų ir prie kostiumo to paties lininio ir prie džinsų. Algirdai, kiek turėtų būti procentų lino, kad jau maloniai jaustųsi? Ar užtenka ten, tarkim, 15%, kad būtų sudėtyje lino, ar reikėtų žiūrėti, kad jau būtų, tarkime, per pusę su medvilne maišyta? Iš tiesų net nedidelis kiekis jau lino, jis jau turi savo privalumų, to atsiranda tas retesnis audimas ir tai jau padeda vasarą. Bet šiaip, tarkim, rinktis tai galima 50-50, kad išlaikyti tokį sveiką balansą tarp glamžymosi ir lino teikiamų privalumų karštomis vasaros dienomis. Keliaujam tada toliau. Po marškinių pas mus yra polo marškinėliai, puikia alternatyva marškiniams. Ir nors dauguma galvoja, kad tai iš tikrųjų yra kasdienis drabužis, tačiau tiesą sakant, jį galima naudoti netgi ir to vadinamai business casual, verslo kasdienėje aplinkoje, vietoj marškinių. Tai kai karšta ir marškiniai ilgomis rankovėmis yra nelabai galbūt patogu ir smagu, polo marškinėliai puikiai tinka. Lygiai taip pat galime įsigyti baltus, galime įsigyti mėlynus, kažkokių neutralių, galbūt ne ypač ryškių spalvų, nes jiems bus daugiau derinami prie verslo, žinoma ir kasdienėje aplinkoje taip pat. Kitas drabužis, apie kurį galim pakalbėti, būtų megztinis. Pas mus vasara visgi netokia kaip Italijoje, kaip Ispanijoje, būna ir vėsių dienų. Tai dryžuotas horizontaliais dryžiais, taip vadinamos bretanės dryžiais margintas megztinis yra tas drabužis, kuris tikrai tiks visomis vasaros dienomis ir nesvarbu ar plauksit jachta, ar vaikščiosit prie jūros, ar galbūt tiesiog išeis pasivaikščioti į miestą. Irgi galima pasirinkti lygiai taip pat su nedidelė kiekio lino ir reikėtų žiūrėti, kad jis būtų šiek tiek retesnio audimo. Nes tie storesni, rudenių žiemai skirti megztiniai tikrai nesuteiks tų visų privalumų, kurias galima įgyti tuomet, kada vilkėsite šį megztinį su linu ir retesnio audimo. Su juo tikrai tada nebus taip karšta. Keliaujam toliau. Toliau turime marškinėlius trumpomis rankovėmis. Ir nors jos galima turėti ir neutralių spalvų, norint paįvairinti, pasirinkit kažką marginto ir su raštu, nebūtinai aišku tokie, kaip štai matote ekrane. Čia pakankamai ryškus raštai, kiekvienas gali surasti kažką, kas jam patinka, tačiau esminis skirtumas būtų, kad jie būtų margi ir ne vienspalviai. Tai be abejo tai yra kasdienės aprangos drabužis ir aš įsivaizduoju puikiai tiktų kur nors atostogaujant, vaikščiojant prie jūros. Prie šortų. Prie šortų, be abejonės, tikrai taip. Puikus sprendimas būtų. Toliau važiuojam. Sekančius skaidriai mes turim paprastus marškinėlius, kurių taip pat reikia nepamiršti ir labai norėčiau paakcentuoti į kokybę. Būtent šitie marškinėliai, balti, šviesiai pilki, mėlyni, ir išsirinkit tokius, kurie bus iš kokybiškos medvilnės ir kur nenutiks taip, kad vieną kartą įdėjus į skalbimo mašiną ištrauksit ir ar jie bus visiškai susitraukę, ar galbūt suplyšę, ar nudilę. Kokybiški, geri marškinėliai, bent jau iš tų trijų spalvų tikrai turėtų atsidurti vasarą kiekvieno vyro drabužių spintoje. Kitas drabužis, apie kurį galim pakalbėti, kelnės ir šortai. Tai aš išskirčiau tris pagrindinės. Tai yra vienas, kaip tik panašios į tas, kurios, jeigu atkreipė dėmesį, kurios aš mūviu šiandieną, tai yra smėlio spalvos,
kurios puikiai tiks vasarą lygiai taip pat prie jūros ir labai gerai yra tai, kad jos dera su bet ko iš esmės. Šviesiai mėlyni marškiniai, balti marškiniai, mėlynas švarkas, polo marškinėliai tie patys, prieš tai rodyti trumpomis rankovėmis marškinėliai, jie visi puikiai dera. Tada tamsiai mėlyni džinsai, tai būtų tas galbūt kasdienis drabužis, kuris daugiau tiktų vakare, nes tai yra tamsus drabužis, jo galima pasipuošti vėlgi, jeigu kažkur einant į teatrą ar kažkur rimčiau džinsų nereikėtų vilkėti be abejonės. Tačiau kasdienai tikrai puikiai tiktų ir žinoma šortai, tos ypač karštos dienos, paplūdimys, vasara, saulė, šiluma. Šortai tamsiai mėlyni lygiai taip pat dera su visais prieš tai išvardintais drabužiais. Ir tikrai turėtų atsidurti, vėlgi investuokite į gerus kokybiškus medvilninius, kad ir skalbus nesusitrauktų, nenubluktų, neprairtų siūlės ar kažkaip kitaip nesusigadintų. Čia stabtelsiu, šortų ilgis, ar išlieka toks pat ties keliais, ar virš kelių buvo čia vienu metu labai išpopuliarėję, kokio ilgio šortai šiuo metu populiariausi? Šortų ilgis turėtų būti virš kelių visuomet, o toliau jau kiek daug virš kelių kiekvienas vyras turėtų rinktis pagal save. Be abejonės, gražių kojų savininkai galbūt norėtų ir trumpesnius juos turėti, bet esminis dalykas, kad tai būtų šiek tiek virš kelių ir tada tikrai atrodys stilingai ir gražiai. O toliau, kaip sakau, kiekvieno vyro, kiek jisai nori trumpiau. Aišku, nereikia nusitrumpinti, kaip būna, man atrodo, ilgų distancijų bėgikai, kur labai trumpais šortukais būna, na, turbūt jau galbūt būtų per trumpas sprendimas. Gerai, dar viena skaidrė. Ir mes turim, man atrodo, taip, dabar turim avalynę, tai irgi galim išskirti tris įsispiriamus batus, verstos odos, tai mano patys mėgstamiausi idealiai tinkantis vasarai prie įvairios aprangos, lygiai prie tų pačių šortų, prie džinsų, prie smėlio spalvos kelnių. Balti sportiniai bateliai lygiai taip pat neįsivaizduoju savo aprangos be baltų sportinių batelių, kurios irgi lygiai taip pat galima priderinti netgi prie to paties lininio kostiumo, kadangi jis toksai labiau laisvesnis ir kasdieniškesnis. Ir, na, mano atradimas yra mėlynosios padrilos. Tai yra visiškai kasdienis apavas, pasiūtas dažnai iš drobės, tai yra tom ypač karštom dienom, fantastiškai atrodo tada, kai yra derinama prie šortų, prie marškinėlių trumpom rankovėm, kažkur vaikštant vakare ir dieną, atostogaujant šiltuose kraštuose, na ir ištaikius šiltas dienas galbūt ir Lietuvos pajūryje. Na, tai būtų tokie patarimai, ar toks suformuotas garderobas, na, jo užtenka, tarkime, vienam sezonui, ar netgi 2 sezonam ir jisai, na, pakankamai klasikinis, ar ne? Taip, tai būtent šis garderobas, vienas iš visų šitų išvardintų dalykų yra tas, jog viskas tarpusavėje dera. Visą laiką stengiuosi parinkti, kad būtų galima tarpusavę derinti. Antras dalykas, kiek ilgai jisai išliks, priklauso nuo drabužių kokybės. Tai yra, kiek jie atsparus yra skalbimui, nublukimui, kaip jie dėvisi. Tai patys drabužiai savo stiliumi yra pakankamai klasikiniai ir tikrai taip nebus, kad kitais metais reikės viską išmesti ir jūs suprasite, kad tai yra nemadinga. O toliau viską galima aplipdyti iš tikrųjų tada pagal savo pomėgį. Norit galbūt kažkokio tai raudonų atspalvių pirmyn, kažkas tai žalio. Tikrai drąsiai, kiekvienas pagal save, bet kaip vadinu tą pagrindą, aplink kurį paskui aplipdyti, galima būtent daryti iš šių mano paminėtų drabužių ir jie tikrai tiks visiems ir jie tikrai derinsis tarpusavėje labai labai lengvai. Tai kągi, dėkoju už tą atmintinę, žiūrėsim, kokie čia tie orai vasarą bus Lietuvoje, tad manau, artimiausias susitikimas palinkėčiau mums, jog būtų, pavyzdžiui, apie vasarišką apavą, o ne apie lietpalčius. Tad iki kitų susitikimų, Algirdai, ačiū šįryt. Iki.